Sveiki visi, čia Justas ir kaip matome, mes ir vėl žaidžiame tarp Lemoną privataus serverio ir tarp mano chatos yra 3 šveliai ir nežinau ką čia veikia. Jo, Basilys, Telemon ir Jarūnas, visus pažįstu, vienas anglas, tas Telemon, anglas, jo. Pasidėjau lovą ir jo, įsirengiau savo rūsį. Ir tarp mano rūsio yra mainas, o, yra mano šitas, taip šita, čia. Jei, važiuojam žemyn. Leidžiam. Au, kažkas bėgus perjungė. O tokia blogi. Ir čia naivo taip gražiai. Ir nežinau kodėl, bet iškrenta, biškį nervuoja. Jo, numušti šitą. Vagys pavogė. Gerai, nieko tokio, kažkas nuskuto visą derlių ir netaugino. Gerai, ką norėjau parodyti, o vagas. Jo, ką galiu pasakyti, tai afigenai. Nuo prieito sykio atsirado dar daug naujų namų, tai pasikeitė šitas, ar jau buvo pasakyti, nežinau. Jo, turim metro, ar kas čia? Ilgas tunelis, jeigu ten eina į viršų. Nu, nesveikai, ilgas, ten naujas namas. Tenai dar atsirado, ten namai galiu nekinai parodyti. Čionai buvo, bet nebėra, šur dingo tikriausiai. Jo, mato ten ir mano čia, čilina savo, pasitenkiam jį nežėti. Gerai, pakylam, parodysiu, va, matot, naujas namas dyksta, gan gražiai atrodo jisai. Čia dar tas senas namas, ja, kur tas naujas namas, va, naujas namas, ten dar už to kalno, žinau, netgi yra namas, kurį kažkas pasistatė, o kas tiksliai, net nežinau, kažkur tenai, žinau, yra namas, darytas, nes kai bėgau, va, matosi, va, aukštelis. Ja, daug visko čia, daug atsirado, šiandien irgi keista, šiaip visų namelių nežėjau. Ja, gerai, oi, blemba. O, gerai, užlipom čionai. Fuck. O, nu, kitau. Kaip matote, pamiršau kaip įsidinas. Blemba. Ja, ir iškrito iš galvos, jo. Naujas namas, čionai. Čionai, naujas namas. Ja, daug naujų namų, čionai. Iš oro kažkas įdėjo, tikriausiai. Nu, nieko tokio. Tenai, va, dar vienas, negi naujas namas. Ja, man pasibaigė sumautas maistas. Ai, turi morkų, nieko tokio. Galim pavalgyti, reikės pasinuoti kokius įkenčiantų, o ne mirti su 20 lygiu. Jo, naujas namas, dar vienas naujas namas. Nu, nežinau, dabar yra 12 valandų ir tiek žiūrėjau, čia sėdė. Jo, nu, nesveikai daug. Šiaip smagu tiek turėti, netgi tiltą kažkas pasatė, jeigu dar jo nenugriovė. Kur buvo tas tiltas, va, mato, tilto gabalas. Fucking zombis, mano svordas, rykti metalo gabalą. Jo, gavom zombienos, zaipys. Gerai, kur nubėgam jo, kad tiltą nubėgam, pasižiūrim. Jis man patinka, tas tiltas buvo. Čia taip gerai atrodo, čia sudibimas. Maždaug į tikrą užneša. Jo, ragana, kurią mes tuoj numesim. Zdarov, ragana. Skris nahui. Va, nereikėjo keksti gal. Na, užsimušė gerai, tau taip reikia. Jo, Titaniko gabalas. Kas čia, pasikyti netgi ir šito baslio namas. Jo, baslio rūmai, jo, viškai didybė manėjom. Jo, mano kata, kaip nesikeičia, tai nesikeičia, na, atsirado stiklas žalias, metro, tenai va pasidėta, kylom. Žinoma, tas metro, kas čia dabar? Jo, aš jau galvau, kad kaimynų neturėsiu, o, Telemonas šiandien gyveno. Telemonas ir Zengrybys, aš jas pakviečiau, būtų geri čiveliai, su vienu kūrėm, su apeisvaros kūrėm projektus. Jo, smagu šiaip. Jo, o iš čia neblogai ir įsirengęs. Namelis, o, morkos. O, bulvės vyrai. Turėsim bulvių fermą. Gerai. Tas durys man patinka. Jo, taip, reikia rodyti. Ai, nežinau, pas mane anksčiau rodė, neberodo. Čia dar kažkino, kenočiai. O, Vengry Beach. O, jis karvių turi, o, irgi gerai. Kas ten tokį? Gerai, nubėgam iki jo, pasižiūrim. Nubėgam. Taip, creeperis pagal. Ten apsidienas ar kas? Ar man ten... Ai, juodos karvės čia, juoda vilna. O, galvoju, kad spawneriai. Nu, biškai, glitžino akysė. Gerai, nubėgam atgal iki savo chatos. Ir, jo, dar neturiu deimantų. Jo, kažkaip keista. Nu, nieko tokio. Gausim kažkada.
Kažkokie vagys iš mano kaktusų fermos ko nebegalis pinti, mes sprindime pavogę hoberį. Niekas neprisipažįsta, blogai biški, kad yra tokių džiuvelių, pavyzdžiui, žinai, nuskutų ar net sodino nervino biški, tik ne. Jeigu jau paėmė, tai gal atsodino, vis jeigu gauna tų sydų. Nes man daugiau vargti reikia. Biški irgi, šiaip nežinau. O, kokį nekenčiu, iš kur jis ant šaudo? Dabar dar ir mirsiu negi. Aik, šiaip nemirsiu šiandien. Šiandien aš mirti nenoriu. Kas, iš kur? Kur? Na, apačioj. Mir, karočiai. Dėk, rūkužė. Aha, čilina vienas gaidys. Gerai, gerai. Mir, visio nebėra tavęs, hoperis. Nu, matot, hoperio nebėra. Kažkas pavogė. Pykstu ant jų, jisai padarė. Gražinkit geriau buvo. Sužinosiu, būtų pagai. Tiesiog išmėsim iš serverio. Jo, dar tenai. Nu, ja, iš pradžių šitą norėjau ne čia daryti, tai nafik. Nesidaužysiu su tavim, norėjau daryti čionai apačioj. Tenai, va čia va tas skylė. Nu, tave tiek sužmužinoj. Ja, čionai norėjau daryti iš pradžių, tik man tas skylė yra, bet pagalvojau, ne, čia nedarysiu. Perkiu šitą. Nes jis jau būtų gavęs, nu, kažkaip pakilti iki ten, negu darytų iki raptų, nenorėjau pačiam matytus. Va ir tai išlenda biškų mano tasai. Reilas, gerai, nebėkim iki čionai, pakilkim atgal į namą. Jo, ir čia nėra fucking minecartų, va, vienas. Sės, gerai, atgal pavažiuok, čia tu neužkilsi. Pažiūrėk, ko gali iškils. Jo, matau, čia su to daiktų galim bėgus perimti. O ne, fuck, ne! Ei, nu, grįžtam atgal. Rai, atgal. Dabar dar perjungti reiks spėti. Jo, nespėjau perjungti. Gerai, pakartojam dar sėkiai, trečias lygis turi būti laimingas jau. Ir man čia nusilėtėja, tada čionai ir taip gražiai užkila. Ir čionai sustoja. Ir aš atsirandu geroje vietoj. Tai galim numušti, padėti gal čionai. Gerai, tegu, o ne, čia man atgal į savo namą. Kadangi vakar priėmiau draugelį čia nori biškį pagyventi. Man dengri bėti, jis man padovanojo, o, labai lazulė. Ir čia už tą, thanks. Ta žaidis, gerai, man jo reikia. Kas šiandien? O, man kartas. Pravers. Gerai, galim šitą numušti. Kirvio liptais, kirvis, tu mano kirvis, man čia stu. Pakalkai dabar nereikia, va, kirvis. Reiks susinumeruoti su freimais, matau kas yra, bo. Jau pasiklysiu tarp čestų, nes čia naibėra kobestonas, ja, čia naibėra kobestonas, tiek dėti visokius. Visokius šurnekius, bičiai nervina, stiklas šamai. Ai, išėmė čia naibėra gerai stiklas. Klėjus, ja, šiaip. Nieko naujo kaip ir neįvyko. Visi tikriausiai kaip ir jau turi Diamond. Achievementą, o aš jo neturiu, aš turiu Minecraft, einam pasivažinėti mano bėgiais. Dar nepraleikau, tik vienas įkiu bėgau jais. Man patinka tas mano nulipimas, ople, neužsimušiau zaibys. Gerai, reikės atsodinti šitą irgi, o nervino, nes sakykime, man kartais reikia grūdų, nes nebeturiu ką valgyti, bulvės taip pažėja, mažėja. Gerai, pasimkim čia ir važiuojam. Galėjo šiaip dėt redstone šiaip būtų mažiau ir nesimatyti tų redstone blokų. Būtų žymiai pigiau. Gerai, jis gan lėtas, negreitas, bet jis tiek smagu. Gerai, pakylam. Opa, kaip smagiai. Važiuok, kil. Gerai, ir užkylam į nelygę chatą. Ir ten, kaip matot, panelis pašiūrė kažkokia. Nubėgim, pasižiūrėkim. Ir čia, au, e-boys one. O, čia gražiai atrodo. Kas čia, wow, o čia man visai gražiai, matai. Jo, tikrai gražiai, pagirtino. Man patinka, ender chestas. Aha, man nereikės. Du diskai gaja, pas mane veikia. Tikrai yra čivelių, kurie moka iš paprastų medžiagų gan gražiai pasatyti. Ja, tikrai gražus namelis. Ja, kas ten dar gadakono. Žinau, kad ten dar yra namas vienas. Ir čia pala, čia net jie, ten toliau yra už. Nu, gal parodysiu, nežinau. Sėsk šitą daiktą.
Be manęs niekur. Gerai. Au. Kai gražiai atrodo. Kieta. Kas kieta? Gerai, nuvažiavam atgal. Aš nežinau, kiek čia tokių aprodymų video bus dar, nes... Jo. Filmuoju kas 2 dienas, galiu kas 3, tai per tas 3 dienas labai tikrai daug kas pasikeičia. Tiesiog nufilmavau ir... Jo, atsirado iš karto tiltas. Gan smagu dabar, nereikia aplinkui lakstyt. Jo, čia na, tarp šito gyvena niekas kaip ir nesikeičia. Kaip stovi, taip stovi, voras eina mišė. Gerai. Kur tas... Nu, nesvarbu. Gerai, pasinaudojom savo Minecraft'u. Ir viskas tikriausiai, tada čia ir baigsim. Arba pabėgi dabar nebūtų perimti. Ne, neperimti, gerai. O. Reikės ten gal dar žemiau biškį padėti, nu ir daugiau čia laimės būna. Gerai. Jo, tiek dėl norėjau parodyt. Ten čiuvelio namas yra už to kalno, tokį toks didelis. Viešbutis, galim sakyti. Ja. Pala, gal... Ragana. Vaidyklė. Gerai, gal turiu tada sydų, tada nuėsiu dar atsodinsiu. Aš tikrai turiu, jo. Ja. Taigi, man kauptukas, kur mano kauptukas? Kauptukas sydų, pasirinkim iškį daugiau, kauptuko neturiu, reikia pasidaryti kauptuką. Ai, pagaliukų turiu, pagaliukų nereikia, reikia ironų, dviejų ironų. Ironas irgi papiškia mažėja, jis man taip čia. Po kol iškasiu vieną tunelį tikrai daug sunaudoju. Būčiau turėjęs dimantinį, turėjau 20 lygį, galėjau atsistendžiantį, bet numiriau. Nes maždaug toj vietoj, kur kas jau yra ravynas. Ja, tas ravynas, kurį sakiau, kad neapžiūrėjau. Ten jis ir yra, tai nukritau jį. Ja, gerai, atsodinsim šituos visus sydus. Tas plantacijas, tai kas mažas. Ir tikėkime, kad peržiūrėję šitą video jie sumąstys, kad reikia atsodinti. Nes mane tai vargina. Ne, aš nukasiau, tai be man atsodinti reikia negarbingai šiek tiek. Tu žaidėjo atžiūrį. Jo, ir prašau, neleiskite mano hatą be leidimo, buvo. Čia jo dabar, jo, ne, koks aš lich. Kelis eikius mačiau, nežinau. Nu, kad žmonės gali sakykime, nu, bet tai vis tiek kažkaip. Daugiau kai dingsta, kas nors buvo incidentas, kaip iš kažko dingo biškių daiktų. Ar daugiau buvo čia atė kas ant ko, netingėjo. Jo, tai gerai, užauginam čia na. O, aš čia skilėčia. Aha, skilėčia. Gerai. Nu, jos nebėra. Gerai, auginam dar čia na, gerai. Gerai, ką pasėmėjau du sekus, bet būtų šiek ir neužtekę man jau. Gerai, dar čia mes atauginam ir ši čia. Ir bus kaip ir viskas, tą galim nuimti. Vis man jau reikės, aš biros turiu dar namuose grūdų. Nu ir viskas, ja. Ir eilinis iki nepalikau apačioj Minecraft'o. Ja. Reikės daugiau būtina, kad ant paspaudus jis taip gražiai man čia atvažiuotų. Sakykim, čia nai būtinas, tai paina po apačią, ir stundinėje, ten aktyvuojasi ir jo. Ir būtų gan smagiai, čia nai labai gražiai derinas tas medis iš to pusės, o tikrai nuostabiai. Aš dabar supratau, kam tikriausiai medis tai buvo skirtas. Kažką daryti su cobblestone'u, jo. Gerai, tai man nuleikščiau tave čia, bet to nedarysiu. Gerai, čia nai ir baigsiu, jeigu patiko paspausit laiką. Jeigu patinka apskritai mano video, subscribe'inkit, numeruokit lietuviškai. Tai ką, ate.